Pinigai ant medžių neauga. Sveiki, žinių radijo klausytojai, skaitytojai ir žiūrovai. Su jumis prie mikrofono Andželika Rusteikienė. Šeštadienio rytas ir laida Pinigai ant medžių neauga. Mūsų laidos galite ne tik klausytis, bet ir žiūrėti žinių radijos svetainėje, o taip pat ir išmaniuoju telefonu per mobiliją žinių radijo programėlę. Kartu su manimi šiandieną yra Rūta Skirienė, Investuotojų forumo asociacijos vykdomoji direktorė. Labą dieną. Sveiki. Ir taip pat yra Živilė Švežauskienė, Manpower įmonės vadovė. Sveiki. Ačiū labai, kad atvykote šiandieną kartu su mumis į pokalbį apie verslo etiką. Ir šiandien užduodu ir savo klausimą, ar tai visgi yra graži siekiamybė, ar šiandieną tai yra verslo higiena. Kadangi matyt, kiekvienas sutinkame, kad ne skaidrus viešieji pirkimai, šešėlinė ekonomika yra tikrai blogis ir mes visi norėtume, kad gyventų mūsų visuomenė ir verslas sąžiningiau, ta praktika būtų higiena. Apie tai galvotų ne tik verslas, apie tai galvotų ir vartotojas, ir darbuotojas, ir klientas. Ir Lietuvoje yra tikrai, tikiu, tūkstančiai įmonių, kurie jau šiandieną yra skaidrus, sąžiningai veikiantis, o mes į rinką štai po truputį auginam ir jaunąją kartą, kurie irgi yra ambicingi, nori pokyčių, nori klestėti ir mąstyti globaliai. Tad norėtųsi šiandieną ir su jumis pasikalbėti apie tai, o kaipgi atrodo mūsų kasdienybė šiandieną versle. Ir taip pat, kadangi turime Rūtą, kuri yra iniciatyvos Baltoji banga, taip pat ir steigėja, ir akcijos šioje šalyje nėra vietos šešėlių iniciatorė, kur mes apie sąžiningą verslą išeinam ir kalbam gatvėse tiesiogiai su žmonėm, truputėlį apie šią temą. Tai Rūta, norėčiau jūsų iš pradžių paklausti, kadangi prieš daugelį metų įsteigėte tokią iniciatyvą Baltoji banga, ar galėtumėte apie ją truputėlį papasakoti klausytojams? Na, mano žiniomis apie Baltąją bangą jau žino nemažai klausytojų. Jeigu žinomumas auga, tai reiškia, ta iniciatyva nebuvo sukurta be reikalo. Tuo metu iš tikrųjų situacija buvo žymiai kitokia, negu dabar yra. Teisingai pastebėjo Andželika, kad tūkstančiai įmonių veikia sąžiningai, skaidriai. Tačiau 10 metų atgal, tai tas skaičius tikrai buvo mažesnis, nebuvo kreipiamas dėmesys, kaip įmonė veikia, svarbu, kad yra pelnai ir nesukama galva, kaip tas pelnas yra uždirbamas. Na, aišku, tą mūsų judėjimą ar iniciatyvą tai paskatino toks įvykis, visi gal ir pamiršę yra, kai viena ponia darbdavį pasakė, kad ponas jūs man algą mokate vokelyje. Ir tada, aišku, tokia netgi akcija buvo ir tarp žmonių, jie nustojo pirkti produktus tos įmonės ir nenoriu vardinti dabar, nes gal įmonė susitvarkius ir dirba puikiai. Tai tada ir gimė ta iniciatyva, kad klausykit, tai gal reikia steigti tokią iniciatyvą, kuri būtų ir paskatintų skaidrų verslą, daugiau apie save pakalbėti ir prisistatyti ir tuo pačiu paauklėtų žmonės netoleruoti nesąžiningo veikimo versle. Nes, na, atvirai pasakius, tai ir dabar dar tas veikia, kad kaina yra svarbiausias dalykas, bet vertybiniai dalykai irgi jau skinasi kelią, ypač kuomet mes pradedam geriau gyventi, turėti daugiau pajamų, tada mes pradedam vertinti ir kitus dalykus. Tai va, ta iniciatyva buvo tokia dviejų pusių, reiškia, paskatinti verslą veikti skaidriai ir tuo pačiu paskatinti žmonės, paremti tą skaidriai veikiantį verslą ir pastebėti jį. Na, ir tuo metu mes panaudojom tokį įmonių socialinės atsakomybės instrumentą, taip vadinamą žymėjimą, angliškai labiau gal skamba labeling. Tai daug žino ir pasaulinių pavyzdžių, tarkim Fairtrade, ar ten lietuviškas pavyzdys, žalesis taškas. Tai yra, kuomet su tuo žymėjimu mes pažymim kažkokią tai verslo, to verslo ypatybė ir žmonės pagal tai gali rinktis. Ar, ta prasme, sąžininga prekyba ir per kitokią kavą, kuri pažymėtas tokiu ženkliuku, ar baltoji banga uždėta ir tu remi skaidrų verslą ir perki produkciją, kuri pažymėta tokiu ženkliuku. Tai va, tai norėtume, aišku, kad tas judėjimas mūsų būtų skaitlingesnis, kažkaip daug įmonių galvoja, kad tai ką man čia jungtis, aš ir taip esu skaidrus,
Tačiau, na, nepagalvoja, kad tokiu savo elgesiu, pažymėdamas savo prekę, savo paslaugą tuo ženkliuku, tu gali tuo pačiu paauklėti ir žmonės, kad ir jie kitaip elgtųsi, kad ir jie atkreiptų dėmesį į skaidrų verslą. Na va, netgi boružėlė mūsų užtėlė. Nusėdo manęs. Tai ir tai iš tiesų minite, vat, tai šita iniciatyva yra toks labai aiškus ženklas, kaip tu žmogus gali rinktis, kada tu perki prekę arba paslaugą iš skaidraus verslo ar neskaidraus verslo. Taip jį galėt pažinti. Bet turbūt ar galėtumėt truputėlį ir mūsų klausytėm pasidalinti, nes mes labai dažnai susidurėm su daug mito. O tai kas tas skaidrumas? Vat ką reiškia aš skaidrus verslas? Na, yra keletas elementų. Pirmiausiai, aišku, kaip tu atskleidi apie save. Na, pažiūrėkime į ypač mūsų verslo puslapius. Ar jūs rasite, kas yra akcininkas? Ar jūs rasite, na, tos, kurios įmonės yra listinguotos, tai jas jom reikia atskleisti, tai ten rasi atskleistą informaciją ir investuotojams, ir žiniasklaidai, ir publikai, prasme, vieša informacija. Daugeliu atveju nesužinosi, kas yra akcininkas vienos ar kitos įmonės. Ir aš manau, kad ateistas laikas, kada mūsų verslininkai nebijos prisipažinti, kad tai čia yra jo verslas. Nes dabar kartais keista, kodėl šitas sunku atskleis. Manau, kad tai yra svarbu. Kitas atskaitingumas irgi, tarkim, kad ir tos socialinės atsakomybės ataskaitos, kuomet tu be finansinių savo rodiklių atskleidi ir savo socialinius rodiklius, kaip tu elgiesi su darbuotojais, koks tu esi savo bendruomenės narys ir panašiai. Na, jau Baltosios bangos nariams tai yra must, privaloma turėti savo etikos kodeksą, nes manom, kad nuo to, kuomet tu sukuri savo etikos kodeksą, kaip tu jį pateiki ir kaip tu jo laikaisi, labai priklauso irgi tavo įvaizdis ir prieš darbuotojus, ir prieš klientus, prieš tiekėjus. Tai va tas yra svarbu. Aišku, tiekimo grandinės valdymas yra labai svarbus dalykas, kad turėdamas pats gerą reputaciją, nesuterštum jos susidėjęs su kokiais nors tiekėjais ar pirkėjais, kurie gali tavo reputaciją sugadinti. Na, čia galima kalbėti labai daug, nes verslo etika iš tikrųjų labai plati sąvoka. Taip, lyg ir siaura, bet tuo pačiu ir labai daug apima savyje. Ačiū labai, kad dalinatės ir šalia mūsų iš tiesų yra etiško skaidraus verslo pavyzdys. Ir Živilė, na taip, jūs tik tai labai noriu pasidžiaugti, neseniai prisijungėte prie iniciatyvos Baltoji banga, su tuo jūs labai sveikiname, kad tikrai esate irgi pavyzdys ir Lietuvos rinkoje. Ir Živilė, kodėl? Kodėl jums kaip įmonė yra svarbus skaidrumas ir kodėl jūs jungiatės prie tokios iniciatyvos? Visų pirma, kadangi mes esam tarptautinė kompanija ir mūsų kompanija 70 metų jau kaip gyvuoja ir pagrindas šios kompanijos įsikūrimų ir buvo konstatuotos labai aiškios vertybės, kad tai bus etiškas, skaidrus, sąžiningas verslas. Ir mes labai džiaugiamės, kad visus šitos metus taip ir yra, tos vertybės yra toliau puoselėjamos, jos yra toliau ugdomos, skleidžiamos ir tuo pagrindu irgi galim pasidžiaugti, kad mes 10 metus iš eilės esame nominuojami visam pasaulyje kaip viena iš etiškiausių kompanijų. Ethisphere institutas įsikūręs prieš 10 metų, jisai būtent ir rengia tuos tokius rinkimus, jisai kūrė metodologijas, jisai vertina įmonės ir įmonė, kuri nori patekti į tą sąrašą, jinai dalyvauja konkurse, jinai pateikė visus duomenis apie save, jinai yra tyriama to instituto ir institutas išsirenka. Tai vat mes jau 10 metus esame renkami su tokiam kompanijom kaip Microsoft'as, Intel'is, Lenovo, Dell, H&M'as yra tikrai nemaža, apie 100 kompanijų kasmet iš viso pasaulio yra išrenkama, tai va tame tarpe yra ir Manpower'is, tai mums tai yra labai svarbu, dėl ko tai yra svarbu, kad mes norim
kad mūsų suprastų, kad mūsų vertybės, kurias mes sakom, kad mes etiški, kad mes skaidrus, nėra tik tai žodžiai, kad tai yra įrodoma ir pagal šitą nominaciją, kuri mums suteikiama, nes na, vis tiek, kai vyksta vertinimai, tai tyriami visi aspektai, daromos apklausos ir tuo pagrindu yra vertinama. Tai vat mes norim, kad mus, visų pirma, aišku, tas ženklas mums garantuoja, kad mes tikrai visiems rodom ir drąsiai sakom, kad mes tokie esam, įsipareigojam ir toliau tokie būti, nes čia yra pažadas ir prieš savo darbuotojus, ir prieš savo klientus. Tai vat, tas mums tikrai yra labai svarbu ir kaip ir sakau, tos pamatinės vertybės mus lydi ir lydės tikrai visą laiką. Ir taip pat labai džiaugiamės prisidėję prie Baltosios bangos iniciatyvos, nes lygiai taip pat mes čia Lietuvoje esam pasiruošę visom savo išgalėm su tikrai nemaža dalim didelių kompanijų, kurios tikrai jau ne vienus metus šito iniciatyvai irgi skleisti tą žinią visuomeniai, nes na, iš tikrųjų, kaip ir Rūta minėjo, tai yra labai tokia svarbi tema, nes aš, mano manimu, tai yra, na, iš tikrųjų pagrindas sveikos ir tobulėjančios visuomenė. Labai, Živilė, taip gražiai papasakojot ir iš tiesų labai džiaugiuosi, kad mes net labai dažnai kalbam, kai apie šią temą kalbam, tai ką čia reikia nubausti, ką padaryti, nes kažkas kažką blogo padarė. O labai retai papasakom apie tos tikrai gerus pavyzdžius. Ir aš klausytojam priminsiu, kad šiandieną su manimis yra kartu laidoje Živilė Šviežauskienė, Manpower vadovė, ir Rūta Skirienė, investuotojų forumo vykdomoji direktorė. Bet Živilė, norėčiau ir jūsų paklausti, kad tikrai jau turit apdovanojimų, turi patirties bene dešimtmetį ir dabar dar su Baltosios bangos ženklu galėsite tą stiprinti Lietuvoje, o tai vat įmonės viduje, tai ką darote su darbuotojais, taip, kaip atrodo tas taip, jūsų skaidrumas kiekvieną dieną? Visų pirma, iš tikrųjų mes turim labai aišku etikos kodeksą. Mes apie tai kalbamės, visi nauji darbuotojai atėję pas mus dirbti yra visų pirma supažindinami su tuo. Kas metai gal net ir dažniau priklauso, jeigu mes iš tikrųjų turim pasipildymą kolektyvę didesnį, mes darom mokymus šią temą ir tai yra privalomas dalykas, tai yra atnaujinamos žinios, tai yra pateikiami pavyzdžiai, būtent kokie galimi atvejai ir kaip juos reaguoti, nes mes turime iš tikrųjų tiek regioninį labai stiprų padalinį, kuris yra atsakingas už tos mūsų etikos standartų vadovavimas etikos standartais, ane? Ir globalų, ir jeigu atsiranda kažkokie tai situacijos kažkokios susidaro, kur tu nežinai, kaip pasielgti teisingai, nes tu gal ir turi tarimų, kad tai galėtų būti kažkoks tai, na gal ar na, neteisingai pasielgti gali, arba ne visai etiškai, ir tu turi abejonių, tu visą laiką esi informuotas ir žinai, kur kreiptis, kur gali pasiteirauti. Tai nes, na, čia kalbant apie bendravimą, tarkim, su tom pačiom kažkokiam valstybiniam institucijom, čia mes kalbam, aišku, apie ta ir korupcijos galų galio prevenciją arba dar kažką, tai kaip tai yra traktuojama, mes visą tai apkalbam mūsų kolektyve. Kaip tai gali būti, kokios situacijos, kaip elgtis, kur kreiptis, jeigu galų galia čianais Lietuvoj yra bejonių, tai mes tikrai visą laiką turim, kaip sakau, labai stiprų užnugarį mūsų pasaulinėme lygmenyje. Tai vat tokie dalykai, aišku, prasideda nuo mūsų pačių, kad mes, na, mūsų stengiamės, kad mūsų visų pirma atlygio sistema būtų labai skaidri. Mes tikrai norime, kad nebūtų kažkokių tai neaiškumų, kad visi žinotų labai aiškiai, kas, kam ir už kiek. Aišku, nu, visų pirma, sąžiningai ir atsakingai mokamai mokesčiai, reaguojamai visas mokestinės naujovės ir pakeitimus, iš karto adaptuojame ir net jokių nebūna abejonių. Jeigu yra kažkokių klausimų, mes iš karto susisiekime su institucijom. Na, iš tikrųjų, visą laiką sekam ir esam, taip turim, ta prasme, padėję ranką ant pulso. Ir lygiai taip pat mes konsultuojame savo klientus. Irgi taip, lygiai taip pat, jeigu yra kažkokių tai abejonių, arba jie ten kažką irgi turi kažkokių tai pasiūlymų, tai mes iš tikrųjų mes aiškiai pasakom, kad mes vadovavomės šitą liniją, kad mūsų požiūris yra toksai ir kad jeigu nesutampa, tai mes iš tikrųjų neturim jokių tolimesnių planų kartu. Tai, ką girdžiu, tai vat vertybės ateina visų pirma ir, ne, ir tuo taip, gyvena įmonė taip. Ir tikrai labai džiugu. Rūta, gal galėtumėte dar irgi pasidalinti, kadangi Baltoji banga turi labai daug narių, ką įmonės daro arba kaip mes, kaip pavyzdžiui, mokytojai, tėvai, vaikai gatvėse eidami, kaip mes galim atpažinti tą žmogų, tą įmonę žmogų, kuris va prisijungia prie Baltosios bangos, kur gal tą ženklą galim pamatyti?
Na, būtent jau baltosios bangos įmonės labai lengva atpažinti, todėl kad jos prisijungdamos prie iniciatyvos įgyja teisę naudoti baltosios bangos ženklą, žymėjimą. Ir tai priklauso, aišku, nuo įmonės specifikos. Jeigu įmonė yra gamintoja kažkokių produktų, žymimi, tarkim, Rimi prekybos centre, visi Rimi firminiai produktai, IKA produktai pažymėti baltosios bangos ženklų. Ir kas yra, aš sakau, kad net lietuviškom įmonėm sakau, jūs pasižiūrėkit, aliejus gamintas Italijoje. Bet kažkodėl baltosios bangos ženklas yra uždėtas. Reiškia, įmonėje yra tiek svarbu tas vertybės turėti ir jas parodyti, kad tai visiškai nepriklauso, kur tu gaminėjai ir ar kaip tau sudėtinga pagaminti etiketę, tu vis tiek sugebi tą žymėjimą panaudoti. Yra įmonių, kurios gal teikia daugiau paslaugas, tuomet jos naudoja kūrybingai. Tarkim, darbuotojų paieškos skelbimuose arba tiesiog ant savo firminių laiškų popieriaus, ne popieriaus, ta prasme, šito, net nežinau, kaip lietuviškai templėtų. Na, žymiai automobilius, kas man labai patinka, kai aš pamatau, tarkim, automobilį ir su baltosios bangos ženklu, tai irgi toks vienas iš tų pavyzdžių, kada gali pastebėti. Na, labai, labai įvairiai, tai tako, priklauso kažkiek nuo kompanijos. O tai, kad, sako, daug narių, aš sakau, kad labai mažai narių. Ir mano tikslas turėti ne šimtus, o tūkstančius tokių, kurie drąsiai pasakytų, kad aš esu skaidrus ir aš skaidriai moku atlyginimus, aš skaidriai dalyvauju viešuose pirkimuose, aš turiu etikos kodeksą ir aš nebijau būti patikrintas nei STT, nei mokesčių inspekcijos, nei darbo inspekcijos, nei kreditų institucijų. Ta prasme, tai yra drąsus verslas, pasitikintis savim ir tikrai kviečiu Lietuvos įmonės pasvarstyti. Mes žinom, kad jūs skaidrus, bet pasakykite tai visuomeniai. Va toks iš tiesų ir ką tik verslas išgirdo, ką reikia pereiti tam, kad iš tiesų taptum baltosios bangos nariu, ar ne? Nes iš tiesų pasitikėjimą išreiškia ir valstybinės įmonės. Jo, galiu pasakyti, kad šiaip įmonės netgi patenkintos yra tuo, kad jos yra kaip ir praskanuojamos, todėl kad na, visai gerai jauties, ar ne? Taip, tikrai. Pasakai, kad va, ir mokesčių inspekcija, visi sako, šita įmonė yra verta būti jūsų ženklo nešiotoje. Labai džiugu. Dar norėčiau prie Živylės sugrįžti. Živylė, jūs Europos kontekste, kaip Manpower grupė, prisidedate ir prie Junior Achievement verslumo ugdymo programos Lietuvoje, jaunųjų bendrovių programos, kur vaikai kūrė verslus savo mokyklos suolę ir jau tenai mokosi irgi suprasti, kaip veikia verslo procesai, kaip veikia komandos dinamika, kaip veikia mokesčių mokėjimas, daro savo biudžetą, planuoja veiklas. Živylė, kaip manote, kodėl svarbu dar mokyklos suolė irgi kalbėti su jaunimu apie skaidrų verslą, etišką verslą? Tikrai labai svarbu kalbėtis apie tai. Visų pirma, aišku, labai džiugu, kad jau prasideda tokios iniciatyvos mokykloje, kaip ir sakom, na, šitas verslumo ugdymas, jisai privalomas mokyklose, nes pas mus dar visgi visuomeniai gaita nuomonė, kad verslumas, verslas yra kažkas tokio su kažkokiu tokiu šleifu, kai kuriais atvejais net ir neigiamai vertinama. Tai, o iš tiesų, tai čia yra labai teigiamas dalykas, nes tas verslumas, jisai, tai yra kūrybiškumas, tai yra mokėjimas, kaip minėjote, daryti planus, mokėjimas juos įgyvendinti, mokėjimas burti komandas. Tai visa tai labai smagu, kad tai daroma jau mokyklose. Aišku, tai na, tikrai tas kiekis, kas yra daroma, yra dar pakankamai mažas ir dėl to mes irgi labai, kaip ir minėjote, prisidedam prie tos iniciatyvos vaikų verslumo ugdymo, kad tai būtų iš tikrųjų taptų vienu iš privalomų dalykų. Aišku, kaip ir minėjote, labai svarbu pradėti kalbėti su vaikais ir apie skaidrumą, nes aš labai džiaugiuosi, nes matau tendenciją, kad jaunimas, kuris dabar jau atėjęs į darbo rinką, jau jisai kitaip mato, jisai jau kitaip žiūri ir kitaip traktuoja. Jau jam tikrai nėra tas pats ir jisai jau nesivaiko tos taip vadinamos laikinos trumpalaikės naudos, tarkim, ar ten to vokelio kažkokio, tai gavimas, atlyginimo vokelio gavimas, tai yra labai trumpalaikė nauda ir jie tikrai tą žino, jie tą supranta ir jie tikrai jau patys atsisako. Tai vat būtent tokiais mokymais,
šviesdami savo vaikus nuo mažų dienų, skiepydami, kas tai yra sąžiningumas, kas tai yra skaidrumas, mes užauginsim tą kartą, kuri iš tikrųjų atmes visus tokius dalykus ir kai, tarkim, nebus kas, nes iš tikrųjų dėl ko tas šešėlis ir egzistuoja, nes yra palaikančiųjų tiek vienoje, tiek kitoje pusėje. Kai tų palaikančiųjų iš vienos pusės, tarkim, tų, kurie, kaip ir Rūta minėjo, gausins tą baltosios bangos iniciatyvą ir atsiras visuomenė, kurie iš tikrųjų visiškai atsisakys to požiūrio, kad viskas, kas neskaidru, yra tikrai nepriimtina ir tos vertybės yra, ir jų vertybės yra vis dėlto skaidrumas ir atsakingumas, tai mes turėsime tą taip vadinamą gerovės valstybę, kuri klestės ir kurioje bus gera gyventi. Na štai ir Lietuva bus klestinti valstybė su jaunaja verslių vaikų karta. Iš tiesų taip ir norėčiau laidos pabaigai paminėti, kaip tik darėme apklausą jaunų žmonių 9-12 klasių mokykloje kartu su UFM Powered programa ir Lietuvos Junior Achievement komanda. Ir mokiniai didžioji dauguma daugiau negu pusę pasakė, kad mes manome, kad verslas mokesčius moka sąžiningai. Tačiau vis dar tas mitas toks irgi gajus, kad gali būti ir čia, na, ne visada viskas taip skaidru. Tai ačiū jums labai Rūta, ačiū labai Živilė už pokalbį ir pasidalinimą apie skaidrų verslą, etišką verslą šiandieną. Dar kartą priminsiu žiūrovam, kad šios laidos galite klausytis ir rasti ją žinių radio archyve. Iki kitų susitikimų. Iki, ačiū Iki. Labai. Pinigai ant medžių neauga.